Kaunas Jazz 2011. Festivalio mecenatas Jakobs ir Lietuvos ryto televizija pristato balandžio 29, gegužės 2 dienomis Kaune ir Vilniuje 21. Tarptautinį džiazo festivalį. Programoje Pugi Bell, Omar Puente, Bobby McFerrin, Richard Bona, Petras Vyšniauskas ir kiti. Festivalio partneriai Lietuvos rytas, koncernas SBA, Repro ir kiti. Festivalio globėjai Kauno miesto savivaldybė ir kultūros ministerija.